Beje, o girdėjai, kad netrukus tokia proga gali tekti sveikinti ir Džordžą. Nesąmonė, netikiu. Po ilgametės čampano dietos. Tu jogai labai. Už tokius žodžius pusė Lietuvos tave kiaušinys, kur nors troleibusų statelėje atmėtis. Butkutėgi susitvarkė, iš namų iškraustė Sergėjų, įsimylėjo, daug koncertuoja, švietėdami vedybas net būsimus vaikus planuoja. Tai aš ir sakau, nebeįdomu. Ji nebevartoja, reiškia kapėts, krizėts ir visokia ten jės visam jos šau. Nu ir Džordžą, tu nepyk, kad leisk, bet žinai, kokie vaikai tokiame amžiuje. Na, jau nebrangusis, nesutinku. Šioje sferoje Butkutė dar nieko nenuvylė ir nenuvils, jį dar parodys mums šau. O, šau. Tikėjusi ją pamatyti, nežinau, girtą ant scenos, kad nevaliosis dėje, jinai važiavo tvarkingai, iš anksto. Ir iš tiesų, Butkutė ant scenos pasirodė tvarkingai, kitaip tariant, blaiviomis akimis, bet ažiotažų išvengti vis tiek nepavyko. Kaip ir pridera A klasės lygio žvaigždžiai, Džordžą visus suintrigavo iš pirmo žvilgsnio labai nekalta, bet baisiai pikantiška tema. Ar gali būti, jog į penktąją dešimtį kopusi dainininkė laukėsi? O gal dar įdomiau, gal Butkutė paskutiniu metu nuolat kalbanti apie išsvajotą iš šeimos pagausėjimą ryštusi įsivaikinti? Na, kad būtų visai kaip kokia užžiūrio garsenybė, Madonna ar tarkim Angelina Jolie. Aš tikiu, kad jis savo gali turėti, bent jau pradžiai. O nieko blogo, kad įsivaikins Madonna ten, negriuko kažkokiu tai. Čia tik tai už... Džordanos tikrai nežaidinėsiu, bet jau ir metai yra, kaip jau būtų ne tie, ir aš manau, kad reta moteris, kuri neturi tokio pilvuko tokiose metuose. Jeigu neįsivaikintų, tai būtų, kad Butkutė sužiba vėl visom vaivorykštės spalvom ir ji šaunuolė, ji sveikina vaiką. Įsivaikinimas nėra mados dalykas. Jeigu iš tikrųjų tu nebegali žiūrėti tos kriaudžiamus, paliekamus vaikus, pasaulį reikia pradėti keisti nuo savęs. Tai negali būti mados dalykas. Kaip yra iš tikrųjų, klausimas iš ties intriguojantis, o atsakymas vertas net milijono. Kol kas faktai tokie. A. Eligijus Butkutė pasipiršo ir B. Ji sutiko. Maža to, kiekviename interviu dainininkė pabrėžė planuojantį vaikučius. Bet štai šiuo klausimu moters biografijoje būta ir skaudžių netekčių. Nutrūkusių nėštumų, o ir amžius verčia susimastyti. Spėlionių vedini užklausėme pačios Butkutės. Ar kalbos apie nėštumą nėra tik priedanga planuojamam įsivaikinimui? Galbūt ji, kaip tikra Madona, tik tai lietuviška ruošiasi priglausti ir išauklėti porą mažylių iš Afrikos, o galbūt ir iš kitur? Nežinau, tai jūs mane ten lyginat su kuo jūs ten lyginat su kuo norit, jeigu jūs ten vaikinasi, kiek nesivaikina, bet tai jos dar ten ir visokias auklės turi, ką jos prižiūri jos, o kada aš prižiūrėsiu, tai dar įsivaikin, palaukit, aš gal dar savo turėsiu. Prižiūrėti reiktų išties ir savus, ir įvaikintus, bet kadangi mūsų spėlionės nepasiteisino, mes geronoriškai linkime susilaukti savų, gražių, sveikų, raudonskruošių ir skardžiabalsių tokia kaip mamytė, mažylių. Ir natūralu, su viltimi ir padidėjusiu dėmesiu žiūrime į suapvalėjusi tamstos pilvuką. Ar tik nebūsime pavėlavę su sveikinimais? Aš nežinau, gal žiemą visi pasitaiso, bet... Jau, kai jau lauksiusi, jau labai jau lauksiusi, tai jau matysis, jau neklaus nereikės. Tokiu savo atsakymu Džordana mus tik dar labiau suintrigavo. Ką gali reikšti, kai labai lauksiuosi? Čia arba yra, arba nėra, ir jokių labai nelabai. Jau artimiausiu metu, jau kai tik tai bus, tai jau tikrai sužinosi. Belaukdami gerų žinių ateityje, pasidžiaukime tuo, kas yra dabar. Blaiva ir švytinčiomis akimis, Džordana šėlsta pilnoje salėje gerbėjų, varydama juos tiesiog iš proto, iki sąmonės netekimo, atmintyje įsišaknyjusiomis dainomis. Aš jūs myliu, kur jūsų rankos, kur jūsų kojos ar plaukos.
labai myliu, nes jeigu aš jūsų nemylėčiau, manęs nebūtų čia. Taigi, jeigu koks užsispyręs skeptikas dar abejoja stebuklingomis meilės galiomis, tieškime jums nenuginčiamą pavyzdį. Taksiuką iš Kauno vairuojantis elegišku vardu Elegijus sugebėjo net pačią Džordaną atvesti doros kelią ir sau padovanoti mylimąją, o Lietuvai gražinti numylėtą pop dievaitę. Maža to, iki šiol niekam nežinomas vyras iš naujo išmokė Butkutės svajoti. Džordanos Butkutės svajonėse dabar ir šeima, ir vaikai. O juk daugelis šią 40-metę dainininkę buvo jau senų seniausiai nurašę. Jaučiuosi laimėjusi aukso puodą. Tai savo, ne, tai savo draugą Elegijų. Ji žvaigždė, Lietuvoje mažai žvaigždžių. Jinai žvaigždė, iš didžiosios raidės. Butkutė yra legenda. Jinai gali žengti ne blaiva, blaiva ir taip toliau. Bet Butkutė yra Butkutė. Butkutė nėra Yva ar ten kažkokios mergaitės. Butkutė yra Butkutė. Žiauri, gerai varai. Fantastika. Išsilyg dar iki Madonas ir dar toliau Lietuvoje. Dar, nu, dar kaip nors dar nenusibosti jums, dar laukia koncertuose. O aš labai stengsiuosi jūs nenuvilti. Būki mano, Džordžia. Sakei. Laukite tesnio. Dar visai neseniai į Butkutės koncertus eidavo tik didžiausi naivuoliai. O ko ten trenktis, kai Džordana tai užgerdavo, tai visai nepasirodydavo. Bet dabar, čiučiučiučiu, viskas kitaip. Pop legenda Džordana, retai koncertuojanti sostinėje, tą ir įrodė. Pakilo lyg feniksas iš pelenų. Ir bent jau tą vakarą publika kaip reikiant užvežė. Aš manau, kas ateina į mano koncertą, tai ateina ne į pėdkelnes pasižiūrėti, turbūt pasiklausyti. Menas menu žinoma, tačiau ką be padarysi, kai be apylgės palaidinės ir šviežiai sunertų kasų, nelabai akis ir buvo kurgano. Tad nežinia, ar toks dabartinis įvaizdis visiems patiko. Bet kaip pati sakei, aš ne doleris, kad visi mane mylėtų. Juo labiau, kad tą meilę duoti gali naujas draugas Elegijus, nuo kurio atlikėja vaikelio susilaukti planuoja. Nu, dar nėra. Dar nėra. Klauskite, kad mes geriau apie muziką. Nu jau ne, apie muziką nekalbėsime. Jos galima ir pasiklausyti. Geriau, Džordana, klok visą teisybę, kaip pas kleboną per išpažintį. Ar tikrai taip kamerų vengiantis ir interviu nedalinantis taksistas Elegijus? Toks ir fainuolis. Juk jo biografijoje ne tik taksi šmėkščioje, bet ir grotos. Pats fainiausias. Ir ką, jau sudeginti tiltai grįžti pas senoje meilę, Sergėjų? Apie tai iš vis kalbėti nenoriu, prašau. Visai. Nu ir nereikia. Kaip tik šioje vietoje ir planavome baigti labai išsamų ir itin atvirą, faktiškai išskirtinį pasakojimą. Pabaiga.